Sveiki, aš esu Monika Mazaliauskaitė ir šiandien užduosiu 5 klausimus savo kolegai, 5 kontinentų komunikacijų centro direktoriui Laurynui Šeškevičiui. Labas, Laurynai. Labas, Monika. Įžengėme į tuos 2021 ilgai lauktus. Sakyk, tie praėję metai, kokie jie buvo įmoniai? Tai neskaitant be abejo visų pandeminių momentų, apie kuriuos tikiu dar pakalbėsim, tai buvo transformacijos ir pokyčių metai 5 kontinentų komunikacijų centrui. Svarbiausias momentas, kas atsitiko, tai pilnai atsinaujino 5 komunikacijų centro vadovų komanda. Prie organizacijos prisijungė patyrę savo srities specialistai ir organizacija šiai dienai toliau tęsia visą pokyčių etapą, kurį esame pradėję. O ką išskirtum, kas buvo reikšmingiausia? Turbūt galima būtų paminėti tokius 2 esminius momentus. Investavom nuosekliai į mūsų tinklo įrangą ir į tinklo plėtrą. Buvo keletas mazgų, kurie jau seniai prašėsi atnaujinimo, tai džiaugiuosi, kad pavyko tą padaryti, perkeliant mazgus į naujas tam pilnai pritaikytas patalpas. Ir dabar galim būti ir ramesni, ir klientai gali gauti kokybiškesnės paslaugas, kurias mes galim geriau valdyti. Taip pat iš esmės atnaujinom mūsų IPTV televizijos paslaugą. Šiai dienai turime įrašus, kuriuos klientai gali žiūrėti atsisukdami praktiškai visus kanalus, kuriuos mes šiai dienai transliuojame. Ir galiu drąsiai sakyti, kad turim konkurencingą, gerą rinkoje teikiamą internetinės interaktyviosios televizijos paslaugą. Kadangi pandemija dar nesibaigė, tai reiktų klausti ne apie praeitį, tačiau kaip dabar pavyksta dirbti tokiomis sąlygomis? Tai jau praeiti metai, man atrodo, kad daug verslų tame tarp ir mus išmokė, kaip reikėtų prisiderinti prie tos naujosios realybės. Didžioji dauguma darbuotojų iš karto iškeliavo darbuotis iš namų, sudarėm sąlygas darbuotojams atvykti į darbą, apmokant jų keliones, kad nereiktų važiuoti viešuoju transportu, kompensavom kai kuriais atvejais ir kitas išlaidas, kurias darbuotojai patirdavo dėl nepatogumų, kad tik kaip įmanoma sumažinti riziką. Ir po to tą pačią praktiką be abejo pratesėm jau, kada pas mus atkeliavo antroji banga ir jinai vis dar tęsiasi. Tai be abejo jau tam tikros pamokos buvo išmoktos, bet organizuoti darbą, tinkamai motyvuoti darbuotojus, tinkamai skirstyti užduotis ir kontroliuoti jų atlikimą. Man atrodo, kad visiems vadovams buvo tikrai iššūkis, bet man atrodo, kad su to visai neblogai susitvarkė. Dar tęsiant tą pačią temą, nuo praėjusių metų didelė dalis mūsų gyvenimo persikėlė į virtualią erdvę ir dar vienas patogus klientams įrankis yra 5 elektroninė parduotuvė. Tai trumpai apie. Tai kadangi darbuojamės rinkoje jau tikrai ne pirmus metus, daugiau kaip 20 metus, turim lojalią ir gana didelę klientų bazę, pagalvojome, kad turint omeny mūsų ekspertinės žinias, išmanant rinką, išmanant tame tarpe ir įrangą arba prietaisus, kuriais žmonės naudojasi tam, kad galėtų naudotis mūsų paslaugomis, tiek televizoriai, tiek kompiuteriai, nešiojami, stacionarus, planšetės, pamanėme, kad būtų gera proga ir galimybė pasiūlyti tą tiek mūsų klientams, tiek ir bet kam, kas mūsų parduotuvę suras internete, tuos prietaisus tą įrangą įsigyti. Turim gerus patikimus partnerius, su jais dirbam nebe pirmi metai, parinkome tuos daiktus, kuriuos galim drąsiai siūlyti savo klientams. Na, iš ties praėjusiais metais nuveikta tikrai daug, tačiau pats prie komandos prisijungiai pakankamai neseniai, ar ne? Su kokiais iššūkiais galbūt susidūrė ir kokius tikslus kėlė ateinantiems metams, šiems jau metams atėjusiems? Sritis man gana gerai pažįstama. 16 metų jau iki tol buvau praleidęs telekomunikacijose. Bet kaip ir visada, prisijungiant prie naujos organizacijos, su tuo yra susiję visa eilė iššūkių. Pradedant tuo, kokie yra akcininko norai, suprantant apie tai, kuo šiai dienai gyvena mūsų klientai, kur organizacija galėtų pasitempti, kurioje vietoje mes šiai dienai esam lyderiai. Tai džiaugiuosi, kad pagrindinis iššūkis, kurį sau kėliau, tai yra susirinkti naują komandą, pritraukti organizaciją naujus talentus, naujus patyrusius žmonės, buvo įgyvendintas ir pavyko tą padaryti ir operatyviai, ir greitai. Tai dabar tikiuosi, kad ta komanda suplaks tokį kokteilį, kuriuo mes galėsim visi didžiuotis, tiek mūsų klientai, tiek mes patys, tiek ir be abejo akcininkas. To ir linkiu. Labai ačiū, Laurynai, už pokalbį, sėkmingos metų pradžios. Ačiū, Monika.